daug klaidų tiek vienoje, tiek kitoje pusėje, kas jūsų manimų tą lėmė ir kodėl buvo tokios gana klampios rungtynės? Buvo labai daug kontakto. Tas mum ir pakišo koją, iš tikrųjų mes neatsakėme į tą fiziškumą, kurį pateikė Utenos Juventuso komanda. Išmušė daugelį iš mūsų padėčių, kur mes norėjom atakuoti, kur priimti kamuolį, tai vardan to fiziškumo, vardan to kontakto. Mes neatsakėm į jų tą kontaktą. Tuo pačiu. Martynas Arlauskas panašu, kad buvo pristabdytas puolime, čia Utenos komandos nuopelnai, ar pačiam Martynui tai buvo prastos rungtynės? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, jisai pats, kai nesavas šiandien, atrodė, man pritruko jo agresyvumo, jo fiziškumo, ir jeigu neklystų, gal net ne vieno kamuolio nepaėmė, bet aš galiu ir klysti. Tai, sakau, to kontakto ir to fiziškumo pritruko šiandien. Šiandien jūsų komandai padėti negalėjo vienas naudingiausių jūsų komandos žaidėjų Tabas. Kada sužinojot, kad jo nebus ir kiek laiko turėjot pasiruošti tam žaidimui beje? Tai jeigu seka, tai jis jau nežaidžia trečias rungtynės, tai aš manau, kad mes jau be jo treniruojamės ir ruošimės kaip be jo žaist. Tai. O kada jisai atsistatys, tai stebimas yra medicinos personalo mūsų ir ruošiasi pagal individualią programą. It was a tough game. We knew that it's going to be tough. I'm very happy that my team responded very well from the first moment with a great focus, with one great discipline defensively and of course in offense. And that we keep it under control. I think that we control full game from the jump ball till the end, which for me is very important. Means that's one next step in our process of building the game. And the only concern for me is about that still we have too much turnovers, and especially not forced turnovers, so unforced turnovers. So we need to work on this. This is many, many times lack of the focus. And I say, that's the only thing, but in general, congratulations everyone for contribution for this win. Great win on the road always. This is what makes great things for the team. And, you know, that's only one game and I'll look forward for the next. Taigi treneris pasveikino savo komandą su pergalė, minėjo, kad tai buvo sunkios rungtynės, tokios rungtynės, kokių tikėjos. Tačiau treneris minėjo, kad jo komanda kontroliavo situaciją nuo pat pirmojo ginčio kamuolio iki pat finalinės sirenos, kas treneriui yra labai svarbu ir tai yra vienas iš tų dalykų lipdant komandos žaidimą ateičiai. Iš blogų momentų treneris išskyrė klaidų skaičių, kurių šiandieną buvo šiek tiek per daug. Tą treneris akcentavo ir atsakymą pabaigoje treneris pasveikino dar kartelį visus Utenos komandos sirgalius su pergale ir taip užbaigė savo atsakymą.